Laidą remia Meistro namai. Čia nėra taip blogai. Gerai. Gerą dieną visiems, kurie mumis remia. Šiandien turime pokalbių mano partnerį, Liudvikas Andrius. Labas, Liudvikai. Labas, Algi. Mes paskutinį kartą matėmės lygiai beveik prieš metus. Buvo žiema, aš atsimenu. Taip, buvo lygiai taip. Tu buvo tik įsigijęs savo didelį, didelį Cadillacą, kurio tu ir šiandien atvažiavai, kuris kažkodėl dar nesugedo. Nesiruošė. Nors Amerika žlunga ir ten viskas labai blogai, ir ten vieni kitaicai, rusai. Taip, bet Cadillacą pagamino. Teksase surinktas, tai ten viskas gerai. O koks ten variklis primink? 6-2. 6-2. Cadillacas, tai čia tas pats variklis, kuris eina į Hellcatą, kuriam uždeda turbo chargerį. Tai čia be turbinos tiesiog. Čia senas geras, kokių 80-ųjų konstrukcijos V12. Čia V12, ne V8? Tai čia ne Hemi. Aš, matai, aš įsigijau Hemi V8 challengerį, kurio kieme dabar nėra, nes aš davau pasivažinėti kaimynų vaikui, 12 metų vaikas, tai gal, žinai. Ne, 6,5. Šeši... Gal ir 8, aš nesu visai tikras. Nu, gali būti, kad 8. Gali būti, gal ir 8. Nes jie to ir pasišyko. Nebuvau atsidaręs skaičiuoti. Okay. Nes 12, tu turbūt išinės, kad 6,2, tai tik must be 12. Jo. Ne, nebūtinai. Nebūtinai, kad jis būna ten 4 litrų ir 12, žinai, kokia nors angliška mašina, kaip jie mėgsta, Aston Martin's. Tai, o ten 4 VD? Ne? Jo, ten yra pilna vertis. Ar esi jau ten... Su palėtinimais ten su visku. Ar esi jau turėjęs kokią nors negerą, kaip jie sako, skaudžia eismo nelaimę, jau esi apturėjęs? Ne, nesu apturėjęs. Galim po įrašą pabandyti? Galima. Aš čia vos neapturėjau pas tave įsukdamas iš aplėdėjusių vėžių. Bet... Aplėdėjusios vėžės yra dažna varijos priežastis, kai žmonės kieme bando prasilenkti. Ir slysta galas vėžės lieka. Labai dažna avarija. Nu, tai kai viską aptarėm, galima eit užsivesti, o jinai mygtukų užsiveda, reikia raktą. Mygtukų ir nebėra prindlo to, ir kur, man labiausiai gaila. Kur amerikoniškas, tai jo, čia prindlas vadinasi? P-R-N-D-L, prindl. Daug kas europiečių Lietuvoje labai nemėgsta šitų ir keikia, kai nusipirka amerikoniškas. Man tai tiesiog signature yra gėda, jie įdėjo tą džestikiuką kaip BMW, žinai, ir galvoja, nu, bet amerikiečiai, matai, nori būti europiečiai mes norim prindlo. Ten kietas jau glunkt. Glink mechaniškai. Ir ten tokie ant spidometro mechaninė irgi plasmasikės skirtingų spalvų, ne? Galėtų tai būti. Klausyk, apsiviršyvai čia, tu turėjai du ir taip. Aha. Ir taip turėjai, tau mažą dar du turėjai. Aš tai, tik noriu tau priminti, kad tu lygiai taip pat pradėjai prieš metus pokalbį su tuo pačiu žodžiu. Taip. Kad apsiviršyvai vėl. Aš jau pasakiau šitą, tai tu paimk tą intro dalį iš šado pokalbį. Man įdomu, kaip tau dabar. Nes, daugiau nebeapsiviršiau. Nes va, tai turiu padaryti small talką, užkaitinti pašnekovą. Net jeigu nepaisant to, kad mes tam pažįstame ir, nu, ir bičiuliai geri, bet reikta. Tai, čia old news. Tai dabar abiem vaikam jau tiem, kurie jauni yra jau dabar po pusantrų metų? Pusantrų ir 3,5, beveik 4. Kaip medainai sekasi? Puikiai. Neišpratėjo nuo vaikų ir nuo to? Ne, jeigu išpratės nuo ko, tai nuo manęs. Vienas vaikas. Kiek tu dabar yra metų? 45 greit bus. 44. A, tai dar vaikas visai. Klausyko šitą. Tu truputį apdingęs esi iš Facebook'o. Aš tave retai matau, kas nutiko. Tėvystė? Nu, žinai, kas... Ir tai, bet ne tėvystė, kad nu, užpuvo visą tą erdvę, ten liko durniai ir fariziejai, žinai, ir tu. Bet ir tu, kad ten... Bet aš labai apmažinęs, reiškimas, matai, aš mano užima didžiai laiko dalį, užima savo turinio promotinimas, dėjimas į tas. Taip, tai tu naudoji kaip įrankį, aš, žinai, jeigu aš rašyčiau taip, kaip rašiau geriausiais laikais, tai aš banę sėdėčiau, rašy taip, kur nebanina, aš nenoriu. Facebook'e kažkas pasikeitė į gerą pusę, kitaip sakant, jis ant tiek sugedo, kad dabar pat pasiekia tą sugedimo stadiją, kai tokia truputį anarchija, tu gali bet ką daryti dabar. Bet dar įdomesnis dalykas, kad aš jo ir naudotis nustojau. Aš perėjau į Twitterį po Elono nusipirkimo ir ten visiškai smagiai žiūriu, kas ten darosi. Aš ten darosi dėlę kas. Aš Twitterį vartoju labai dėl žinių grinai. Jo. O... Tu išėjai į Facebook'e mažiau ir tau nuo to geriau ar ne? Mes čia pereinam, aš noriu paliesti tą temą, kai žmonės realiai turi priklausomybę tą dopamininį laiko sulaukimo ir žmonės susirgė depresijom. Ne, aš tai manau, kad aš kūrybinį ciklą tiesiog praėjau. Buvo laikas, ten rašiau blogą, buvo laikas rašiau uždarą Facebooką, buvo laikas rašiau atvirą Facebooką. Dingo poreikis rašyti. Auditorija labai išsipolarizavo. Vieni yra teisuoliai ir fariziejai, o kiti yra, nu, vata, žinai. Teisuoliai ir fariziejai, kas galėtum pavardinti, jeigu gali?
Nenorėčiau, bet žinai, nu, nu okay, aš tau padėsiu. Tu turi būti labai teisingas. Aš tau padėsiu. Yra toks Notion'as, nepaisant to, kad aš žmogų tikrai gerbiu ir jis tikrai padaręs labai daug gerų ir daro toliau, tai Andrius Tapinas, aha. Bet ant jo yra mėgstama netgi jį dar vakar mėgusių žmonių tarpę, yra tokių nemažai, kurios, teisuolis, nu, tarsi tai būtų pejoratyvas, teisuolis yra gerai. Ne, tai gerai, tai, bet, nu, bet aš pataikiau. Aš į Facebooką eidavau for entertainment. Būti entertaininamas ir entertaininti kitus. O ne, dabar jis pasidarė arba social justice, arba ten, žinai, teisuliškumą ir, nu, aš bet tu vartuoji teisuliškumą. Bet ne džedžinu ir kitų. Tu vartuoji teisuliškumą, turbūt teisingai vartuoji social justice warriorizmą, kaip negerą dalyką. Bet juk per se tai yra geras dalykas. Jeigu... Jis manęs neentertaininu. Aš supratau. Bet žmonės, kurie yra teisuoliai, jie, nu, jie, aš, mes nekam apie tos, kurie yra... Ja, jie ten šventą darbą daro. Nu. Taip, tai viskas gerai, bet, bet nu, aš nenoriu dirbti šventą darbą, aš norėjau trolinti žmonės. Okay. O ką tu vartoji iš be X'o, be Twitter'o? Šiaip aš tiek susitnau, kad aš turbūt daugiausiai laiko praleidžiu ekonomistę. Kurį naudoju ir dienos naujienų apžvalgį kiekvieną rytą ir turėdamas laisvą minutę. Tai iš visų leidinių jis man išliko turbūt nu, vieninteliu, kuris... Nu, jis yra prenumeruojamas už pinigėlį kažkokį. Ne? Aš tik tai noriu pažymėti, kad Lietuvos šeštadienio ryto prenumerata kainuoja brangiau negu ekonomisto prenumerata metam. Šeštadienio... Lietuvos ryto prenumerata. Aš mačiutį išsakinėjau, aš kai susimokėjau. Tai prasme, literally ekonomistas kainuoja pigiau negu šeštadienio Lietuvos ryto. Okay. O tai The Economist nėra, kad ten leftistai vieni ir ten labai blogai viskas? Ne, Economistas kaip tik yra classical liberals, ten 1842. Ir jie visiškai atvirai steitina savo klasikinio liberalizmo poziciją. Tai kas tau artimiausia ir yra, ne? Jo, kas yra visiškai atitinka mano... Ir jie absoliučiai rejectina tą, žinai, leftistinį liberalizmą iš vienos pusės ir jį mokina, bet iš kitos pusės ir, žinai, visas tas far right. Atsimeni, mes praeitą kartą kalbėjom, kad, nu, kad yra didžiulis vakumas centre. Taip. Ir tu labai gerą mintį išleidai, sorry, kad įsitarpiau, ir aš čia dažnai savo svečiam pasakau, netgi tau autoristinam rodau, kad atsiranda reakcija, ta didžioji dauguma, ta, kuri centre, ta, kuri protingoji, ir ji pradeda veikti, bet mes tai turėjom prieš metus tam tą pokalbį. Ar ta didžioji centro dauguma protingoja, ar jau laimėjo, ar ne? Man atrodo, ne. Nelaimėjo, bet aš žinau, kad atsukimą atgal tam tikrą ir nu, kažkokios veikos, aš visada optimistiškai žiūrėjau ir pozityviai dažniausiai. Ir vis tiek manau, kad pasaulis eina teisingai į priekį. Nu, pavyzdžiui, iš verslo pusės aš matau, buvo visa ta beprotybė su ESG. Ar ne? Vis dar yra, dar ESG yra Environmental Social Governance, kur... kad į tave investuoti dideli fondai, kaip ten BlackRock'as ir panašiai, tu turi ten turėti board diversity, tu turi ten turėti kompanijas, kurios žaliai kursą palaiko ir panašiai. Nu, tokia politizuotos krypties. Grubai, tunberginė kryptis. Tai. Jo, tai ir tokia, ne tik tokia vaukistinė. Tai tas. Jo, ir jin buvo irgi ganėtinai ciniškai, čia, nu, kokių taip 18-19 metų sugalvojimas, kai jau tikrai atrodo, kad visas pasaulis jau visiškai nuvaukėjo, tai tada dideli protai, kurie valdo didelius pinigus, sugalvojo, blemba, kad nu, jeigu mes čia nedarysim social responsible biznių, tai vartotojai nu, bendraja prasme nusisuks. Tai dabar net ir tokie gerbiami atrodo liberal leidiniai kaip The Economist atvirai rašo, the ESG is dead ir tie dalykai yra naikinami tas pats. Tos polarizacijos jos vis dar yra, bet nu, tu ir pats supranti, kad mes dažniausiai girdime arba reiksmingą kraštutinę kairę, arba reiksmingą kraštutinę dešinę, kurie yra dažniausiai tokie pat pro Hamas, pro Putin debilai, žinai, ir tu suroboras, žinai, save suvalgo. O aš matau labai gerą rinkimų balansą, kur... Kur? Nu, Lietuvoje? Ne, nu... Žiūrėk, kaip, pavyzdžiui, išrinko Melonį, ar ne, Italijai, tai visi, Jezus, čia, žinai, far right, ne visi, kai kurie, fašistai, ne. Jo. Žinai, ten rudamarškiniai žengia, žinai, gatvėmis, ten kaustyti batai skamba grindiniu.
normalus center, vos, vos right valdymas, ar ne, toks lengvas. Tai pietų Europą po truputėlį išsivadėjo nuo to socialistinio tvaiko, bet kartu ir ne Ispanijos ir rinkimų rezultatai iš vis tai yra centrizmo paveiksliukas. Nei socialistai gal laimėjo, nei voksas nelaimėjo. Arba paėmė ten kokį ryšį su Naką. Fantastinis, mano, labai mėgstamas, britų nemėgstamas, bet aš kai ne britas, tai man patinka, ką jis daro. Žinai. Ir iš vis visos jo story man patinka, kur yra Indas, primena britų imperiją, žinai, va, taip ir turėjo būti. Indas, visa ta ironija, educated, rich, žinai, kalbantis Queen's English, fantastiškai atrodantis ir didžiosios Britanijos premjeras. Tai anoks ten Indas, nominaliai Indas. O, jis labai Indas. Tai išoriškai, taip. Nu, ir jo šeima, jo... Nu, okay, bet visi supratai, ką aš turiu menį. Jisai yra daugiau, kur kas daugiau anglas, negu... Ne, tai va, matai, čia nėra tokio, čia imperija. Nu, taip. Jis yra imperijos subject. Taip. Kaip ir Romas. Bet jis gimęs užaugęs Londone, ne? Aš manyčiau, bet jo educated, tai tikrai... Nu, taip, jis ten Oxbridge education. Kiek ten jo Indijos yra? Aš nenoriu. Jo, bet aš matau nu, tam tikrų poslinkių į tokią protingesnį politinį centrą ir vis tik visos tos baimės, kad arba viskas ten nukomunistės, arba viskas nukvaksi į dešinę pusę, nepasitvirtina, žinai, žiūrėsim. Šitie metai bus patys įdomiausi pasaulio istorijoje, nebuvo metų, kur būtų tiek daug rinkimų, beveik, man atrodo, šiek tiek daugiau nei pusė demokratinių šalių renka vyriausybė šiemet. Ir ten tokie gigantai, kaip nu, pradedant nuo US, bet ir Prancūzija, ir UK, ir... Nu, kas tik nori, Indijoje rinkimai. Aš tavęs tiesiai šviesiai paklausiu jauti už žagų. Tragedija būtų, jeigu Trumpas patektų į ofisą ar ne. Kaip mes, pavyzdžiui, su Sinica čia kalbėjom, ir aš šiek tiek tą sentimentą irgi jį šerinu kartu, kad galbūt jo tą geroji psichopatija ir lyderystė padarys taip, kad jis tiesiog neleis, kad jį juo žaistų, tačiau atveju Putinas. Aš tai manau, kad yra nu, šiek tiek vaikiškas terminas infantilus geroji psichopatija. Psichopatija negali būti gera, nes žmogus yra nekontroliuojamas, neadekvatus, savęs nekontroliuojamas, yra neprognozuojamas. Gerai, gerasis egocentrizmas. Irgi negerai. Ja, nu, aš šiaip manau, kad jis klinikinis narcizas yra, bet klinikinis tai ta prasme, kad ne šiaip jis nu, turi didelį ego, bet kad jis nu, gali priimti neracionalius sprendimus. Ir mano požiūris yra toks. Amerikos institucijos checks and balances, deep state, susitvarkė su Trumpu pirmą kartą. Ir buvo, nu, skaitėm, žinai, visas knygas, kurios ten buvo, The Room Where It Happened, ir visa kita, kaip reikėjo vokti nuo Trumpo stalo popierių, kuris buvo pasirašęs, kad iš Pietų Korejos karinę bazę pašalė. Nu, ta prasme, nu, tu negali turėti nekontroliuojamo, needukuoto, nesuvokiančio ir nenorinčio suvokti dalykų žmogus. Ar antrą kartą Amerikos checks and balances sistema ir deep state'as ir administracija suvaldys Trumpą, aš nebesu toks tikras, nes kas iš pradžių buvo gerai su Trumpu, kad Trumpas patikėjo generolais, tai generolai labai gražiai susitvarkė pirmus du metus, kol jis jų visų neišvaikė, o po to jam jau pritrūko laiko ten kažką labai debenžiai padaryti. Tai ar aš manau, kad bus tragedija? Nemanau, kad bus tragedija, bet manau, kad rizikos profilis išauga. Mes verslininkai visada skaičiuojam riziką. Tai rizika, kad bus šūdas, padidėja. Mes jau turim dabar kažką panašaus, nu, be 5 minučių į katastrofą. Nu, gerai, gal truputį pritampiau, bet aš turiu menį, kad Trumpo diriguojami, MAGA, sparnas, padarė taip, čia šviežios naujienos yra, senatas nepatvirtino pagalbos Ukrainai, Izraeliui, Taivaniui ir tam dar kažkam. Taip, nu tai va, tu matai, kaip žmogus vietoj tiesiog siekdama savo rinkiminių tikslų, nes border crisis yra jam esminis rinkiminis variklis, labai populistinis, labai matomas, labai iliustratyvus ir jeigu tas naujas border protection bill būtų sutvarkęs ir nuėmęs nuo antraščių šitą dalyką, jam tai būtų tiesiog nenaudinga. Ir... Taigi yra spekuliacija apie tai, kad Bideno, vadinkim, pusė ištasi ranką ir tam beveik buvo pasiektas kompromisas ir susitarimas, bet anot kai kurių insinuacijų Trumpui tas labai nepatiko, nes jis iš principo prieš tai, kai jam reikia toliau to karo ir jis pasakė, kad ne, čia toliau mes, reiškia, nedraugausim. Aš manau, kad čia yra mažiau apie tą karą, aš manau, kad nei ten jiems labai, kad čia yra tiesiog vidinės politikos labiau, Ukraina tapo vidinės politikos auka, bet tai yra nu, labai
Atsimeni, pas mus yra toks, kaip tu sakai, pejoratyvus kartais terminas valstybininkai, kuris iš tikrųjų yra labai gražus terminas. Tai yra valstybininkai, tie rimti Lietuvoje administracijos žmonės, jie tikrai ne per vieną duobę išnešė. Mūsų deep state'as. Jo, mūsų deep state'as tikrai išnešė ne vieną kartą Lietuvą ant savo nematomų pilkų švarkų pečių. Ir paksas, ir vėliau buvo visokiausių momentų. Ir tas suponuoja valstybinį mąstymą. Yra žmonių, kurie daugiau ar mažiau, bet vis tiek idealistiškai turi visų pirma valstybės interesus savo galvoj. Mhm. Ir Amerikos stiprybė visada buvo tame, kad Amerikos politika visada dažniausiai atsirinktavo itin valstybinio mąstymo žmonės, kurie tikrai tiki Amerikos idėją, Amerikos dominavimo idėją. Trumpas yra anything but. Trumpas nėra valstybininkas. Jis vienintelis interesas, kurį turi Trumpas, yra Trumpas ir jo ego. Ir tas, man atrodo, savaime yra nepaprastai pavojinga. Kaip tu pakomentuotum, mes su Audrium Bačiuliu kitam kanale turėjom tokį momentą. Aš pasakiau, kad kaip ten bebūtų Trumpui, ir aš kelti keli kriminalinio persekėjimo bylos kelias. Uh-huh. Ir jis pasakė, kad čia nieko nuostabaus, čia maždaug čia visa teisėja saugo Dempartijos rankose. Man tai tas skamba, šiandien tarė naiviai. Čia yra labai naivu ir labai simplistiška. Čia kaip tevuko, žinai, prie virtuviai, pasvarstymai, žinai. O iš tikrųjų, ta situacija yra gerokai sudėtingesnė. Ir aš, pavyzdžiui, neturiu vienareikšmės nuomonės apie... Aš tikrai maždaug žinau, įsivaizduoju, kas bus su Trumpo visais losiutais, ypatingai susijusiai su sausio 6, su insurrectionu. Tu turi maištas kapitolio užtrumas. Jo, kad visais... jis ten turi visokių kitokių, ten su moterimis, ten su dar kažkokių, kas neturi, žinai. Iki Clintono jam dar, žinai, padirbėti reikia, tai čia aš neteisiu visiškai, o su to kapitolio ištrumu, ką reikia labai gerai suprasti, kad ko gero tos bylos nesibaigs ir neturėtų būti baigtos iki rinkimų, nes teismų sistemos legitimumas yra svarbiau vis tik tai už prezidentą. Ir aš manau, kad mąstymas bendrasis yra tas, kad net jeigu jau ir daisi iki tokio lygio, kad kažkas manys, kad Trumpas ten kurstė tą pasipriešimą, aš neturiu jokios abejonės, kad jis kurstė, arba bent jau nieko nedarė, kad jį sustabyt, kas yra turbūt tas pats, ar ne? Nusikalstamas neveikimas šiuo. Jo, va, puikiai, nebuvo apie tai pagalvos, yra straipsnis apie tai, ar ne? Bet kurioje jurisdikcijoje turi būti, jo. Taip. Tai, bet galų gale su tokiais kaltinimais, kur visuomenė yra tikrai susiskaldžius 50-50, aš manau, kad vis tik tai protingų vyrų kabalas sako, kad leiskim žmonėm išsirinkti, kad teist vis tik tai turi žmonės per demokratinį procesą, nes jeigu 50% žmonių prezidentą išrinks teismas, tai čia gali baigtis kur kas liūdniau negu 4 metai su Trumpo kadencijos. Kas yra minėjai, jeigu teismas išrinks? Jeigu teismas pasakys, kad Trumpas yra, pavyzdžiui, ineligible. Kad pašalins jį. Tai tu įsivaizduok, 50% žmonių tada manys taip kaip Bačiulis, kad teismai yra nupirkti. Mhm. Ir ilgalaikiai perspektyvai toks teismų patikimumo credibility praradimas yra nepaprastai žalingas. Čia yra tiesiog ypatingai jav, tai yra valstybės griaučiai. Ir aš asmeniškai irgi sutinku, kad ne teismai turėtų tą priimti sprendimą, ar Trumpas gali dalyvauti ar nedalyvauti, ar būti prezidentu ar nebūti, čia ultimately vis tiek yra... O kaip vis dėlto teismai gali ar negali daryti ko nors dėl social peace šiuo atveju, jeigu jie turi daryti pagal savo paradigmą, pagal teisę? Jeigu teismai turi nuteisti, nes yra dėl ko nuteisti? Matai... Iš vis, aišku, čia geriau pakomentuotų koks nors Mažvydas, ko gero, ne, kuris parašęs knygą apie Jastramskis, kuris parašęs knygą yra apie impeachmentus, bet yra priežastis, dėl ko impeachmentai yra reti, o sėkmingi impeachmentai yra dar retesni. Nes vis tik tokiuose politinėse dalykuose, žinai, vis tik tai Trumpą pagavo ne kates kariant Rusiją. Ir nuomonė apie tai, ar Trumpą... Ta prasme, ta riba, ar čia yra nusikaltimas, ar ne, jin yra subjektyvi vis tik tai, ar ne. Ar jis turėjo konsidint, ar neturėjo, gal jam taip atrodė, ir tai yra politinis klausimas.
turbūt labiau politinis, nei vis tik byla, visi supranta, yra politizuota. Mhm. Ir pakišinėti teismus ir liepti jiems priminėti politinį sprendimą būtų neteisingai, ir dėl to aš manau, kad tos bylos niekur nenueis. Bet tada griūna viskas, nes jeigu teismas turi nenaudėlį, kurį objektyviai reikia nuteisti pagal straipsnį, ir teismas to nedaro, nes mes tada nedarysim, nes čia politizuota, tai irgi nėra gerai. Jeigu aš teisingai atsimenu, kažkas čia pasako, kad Paksą nuėmė ne po vieno karto, kai jis Borisovą į prezidentūrą įkišo, o kai jis Borisovą į prezidentūrą įkišo jau trečią kartą. Tai reikia, labai, nu, reikia jau labai, žinai, vienarai, nu, sąžiniai sakint, Paksas nu, tikrai buvo labiau prisišūdinęs negu Trumpas. Čia kažkas panašaus būtų, aš turėjau su kažko čia diskusiją dėl valstybinės kalbos inspekcijos, kuri aš jai priekaštavau dėl to, kad anot jos viršininko, kad mes jau seniai nieko čia nebaudžiam. Aš sakau, tai blogai, kad nebaudžiat, nes turit baus, nes jūs netiekite savo darbo. Ir tas kažkas, nesimėjau kas, bet nu, gana protingai pastebėjo, tai gal jie kiekvieną kartą pritaiko protingumo kriterijų. Kaip policininkas tau kartais gali pasakyti, paleidžiu šį kartą. Protingumo kriterijus. Gal čia tas yra? Aš manau, kad čia yra daug, čia yra iš esmės filosofinė diskusija, ar teismas gali nuspręsti už žmonės. Aš nemanau, kad būtų sveikiau, jeigu 50% JAV populiacijos manytų, kad iš jų pavogė rinkimus. Jo, tas būtų... Taip jau yra buvę. Tas labai buvo tilų ir ugniau pasno, absoliučiai. Jo. Ir kad nusprendė šeši teisėjai, kad Trumpas nebus prezidentas, nu... Lama, gal vis tai geriau, tai gal nusprendžia 100 milijonų žinau, amerikiečių. Kažkurioje byloje, ar keliose jų, ne prokurorai ten dempartijos susudinti, jau reiškia savo pažiūras, savo veikimą, o jury, kas yra demokratija. Čia jau tikrai ne demokratai jos įkišo demokratų partiją. Nu ir šiaip labai keista, nes Trumpas, viena iš didžiausių Trumpo valdymo pasekmių yra, kad jis visiškai persvėrė Supreme Court pusę į labai konservatyvę ir ilgam laikui, nes aukščiausio teismo teisėjai ten skiriami iki gyvos galvos. Ir jis ten santykinai jaunų ir santykinai tokių labai piktai respublikoniškų, tokių anti-abortion, žinai, tokių rimtų prisadino. Ir ten, man atrodo, jau dabar yra net ne vieno, gal ar dviejų ar trijų dešiniųjų teisėjų persvara, tai galų gale viskas vis tik end up in stand. Tai jeigu jau jo surinktas ar jo stipriai įtakotas Supreme Court nuspręs, tai tada turbūt taip, bet net ir tada, ko gero, demokratinėje sistemoje būtų per pavojinga, kad ten... Geriausiai, jeigu jis numirtų. Tikrai būtų geriausiai. Ne, čia bus iš jūsų... Bet tada būtų žiauriai daug tada konspiracijų, kad jį ten nuodėjo. Bet geriausia būtų paskleisti konspiraciją, sugalvojo, reikia paprašyti, Takerio, tu turėjo kontaktus, tu viską turi. Kad jisai atvežtų iš Maskvos arba tikrą Novičioką, arba... Polonė tiesiog. Polonis, matai, neskoninga labai. Lenkija primena... Išėjo iš mados Polonis ir matos padėlė. Savo yesterday. Čia 2006-2005. Ne, dabar Novičiokas yra. Ir reikia tada, kad jis net nevežtų nuo Novičioko, reikia, kad Trumpas numirtų, o tada Takeris sakytų, čia aš atnešiau, atvežiau Novičioką, nes aš praregėjau pas Putiną būdamas. Bet žinai, kur yra didesnė tragedija? Trumpas taigi yra tik simptomas. Pats baisiausias dalykas, kad turėdami tiek laiko ir tokią siaubingą alternatyvą Respublikonų partija nepagimdė verto. Tai jie laidoja jau tokie karštesnės galvos, labiau, žinai, reiganistai, sentimentus, iš principio tokia kaip aš, tik tai aš nepasiduodu tam, žinai, stengiuosi. Tai jo jau nėra Respublikonų partijos, tai. Maždaug taip, žinai. Ne, tai tu įsivaizduok, aš sakyčiau, jinai serga. Respublikonų partijoje buvo tokie žmonės, kaip Reaganas, arba ten, pavyzdžiui, kaip Bušas vyresnysis, kur universaliai gerbiami. Gerai, Reaganas mažiau, bet Bušas vyresnysis, by God, visų gerbiamas. Reaganas posthumously, tai jau ikoninis visiškai, ko nepasakysi apie Bušą. Bet iš politinės pusės, matai, pusę tų darbų užsienio politikoje, kurios nudirbo Reiganas, iš tikrųjų nudirbo tas Bušas, kuris buvo Secretary of State pasižiūrėjo. Okay, tai Reiganas turėjo kadrų politiką labai gerą, taip, jam garbė. Tai, žinai, Obama ten patinka ar nepatinka, bet buvo tikrai istorinis statesman. Ir, turim tai, tu teigiamai įvertinu, ne? Aš labai teigiamai įvertinu. Jis darė klaidų ir... Ir mums jis paradoksaliai buvo turbūt mažiau naudingas, bet...
Aš atsiprašau, leisiu savo naiviai, altraitiškai vadinkim paklausti. Nu, jisgi yra pliekiamas ir mano galva visiškai teisingi už tai, kad jis tiesiog buvo pirminkštas ir dėka jo Amerika daug iš kur pasitraukė, iš kur neturėjo trauktis, ta pati Sirija. Aš atsiprašau, jeigu naiviai skamba, tai tu mane sukirsk. Ne, aš manau, kad ko gero Obamos didžiausias trūkumas, kas ir dažnai, aš ir nelabai suprantu, kodėl taip nutinka su, po ten 2000 metų su Amerikos prezidentais, kad jie nėra labai susidomėję pasauliu. Ir Obama iš ties yra minkštas, tai yra nu, intelektualas, dėstojo su pastoriaus pašaukimu, jis toks, nu, ir jis labiau dvasinis lyderis. Ir mūsų pagavo prie prompterio. Taip, bet nu, jis kartu yra ir demokratas, jam ir nepriklauso, žinai, trankyti per stalą kumščių ir siūsti Abramsus, žinai, į Šiaurės Koreją. Jeigu nori tokio, tai balsuoju už Respublikonų. O siūsti Abramsus į kažkur, tu savaime tai traktuoji kaip negerą dalyką, aš tik klausiu. O aš visai nesupadėjau. Šiaip, žinok, aš tai niekada nebalsuočiau už demokratus Amerikoje. Aš esu Respublikonų rinkėjas. Okay. Pavyzdžiui, ką dabar daryčiau, tai aš nežinau. Nes, aš tai dabar tikrai esu, aš just we demokrat. Absoliučiai dabar. Ne, nu tai aš dabar, žinai, aš turbūt būsiu, kaip ir sako, kad visi polsai dabar yra ir visa išeiga priklausys nuo to, Respublikonai eis ir iš liūdėse balsuos už Baideną, nes no. Nebėra už ką balsuoti. Kaip mes balsuosim už šitą. Oi, kaip mes už Nausėdą balsuosim, tai pamatysim. Taip. Bet dar rašysim. Aš tą žinau. Žinai. Aš tą kebra, nu, sorry, bet priešas prie vartų, žinai, tai... Ja. Klaus, aš noriu tavęs kaip tik taip gudriai nu, šitą mūsų upelį nu, meanderinau į pavojingą pelkę, kur man labai įdomu apie tai pakalbėti su tavim. Na, tu turbūt girdėjai mano tą pasaulėžiūrinį momentą, kad aš manau, kad žmonėje nėra atsidūrusi niekada pasaulyje, savo istorijoje, civilizacijos istorijoje, nėra atsidūrusi ties tokia pavojinga situacija. Dėl ko? Dėl to, kad kiekvienas durinius turi tribūną. Ir duriniai būrėsi į burbulus, jie ten toksinasi ir jie nesileidžia kitų. Ir jeigu anksčiau negeri žurnalistai, nesąžininkai, tokie kaip Janutin ar Tomkus, tu turėjo kažkokį barjerą praeit, kažkokį institucinį vadinkim, žinai, nu, tu vadovau ten dienraščiui, ten turėti laiką. Laidą remia Meistro namai.